atlipo Udrio ariją. Dėkojame. Na, o aš dar kartą sveikinuosi su jumis atvykusius į Lietuvos istorijos ekslibrisų galerijos atidarymą. Mes ką tik atidarėme iškilmingai. Kas matėte, paplokite garsiai. Tai aš labai trumpai apie tai, kas tas ekslibrisas ir kaipgi mes čia visi atsiradome šitoje vietoje, šituo laiku. Ekslibris tai yra nedidelis meniškas grafikos lapelis. Jis jau daugelį amžių keliauja po pasaulį ir neša žinę apie šalies istoriją, mokslą, kultūrą ir aišku apie žmonės. Tiesioginės paskirties saugoti ir puošti knygą jis neprarado ir šiandien yra parodų, konkursų, forumų, kolekcionavimo objektu. Lietuvoje ekslibrisas žinomas nuo 16 amžiaus. Na ir 20 amžiuje buvo ne vieną kartą surengtos įvairios parodos, na o nuo 1972 ir Vilniaus ekslibrisų bienalės. Nuo praeito amžiaus antros pusės pradeda steigtis ekslibrisų sekcijos klubai, pradėtos, kaip jau sakiau, rengti parodos, konkursai. Na ir mūsų gerbiamam galerijos autoriui Alfonsui Čepauskui teko garbė Vilniuje įkurti Lietuvos ekslibrisininkų klubą ir per 20 metų surengti apie 100 reikšmingų renginių, įvairių parodų, tarptautinių konkursų, susietų su Lietuvos istorija, mokslu ir kultūra. Na ir pirmasis toks konkursas Vilnius Metropolis Lituanija buvo paskelbtas 89-aisiais praeito amžiaus metais Vilniaus atgavimo 50-mečiui pažymėti. Jame dalyvavo arti 200 dailininkų iš 22 Europos šalių. Na, o atkūrus nepriklausomybę, ekslibrisų konkursai buvo skelbiami beveik kasmet. Tai Gediminui 650, Katekizmui 450, Lietuvos mokyklai 600, Baltijos kelias 89, Mikalojui Konstantinui Čiurlioniui 125, 1863 metų sukilimas Žalgiriui 600, atkurtai Lietuvai 100 ir kiti įvairūs konkursai. Ir tos parodos keliavo po Lietuvą, po užsienį, na ir buvo tie ekslibrisai sukomplektuoti saugojimui visų šitų parodų. Na, o mūsų Alfonsui, nežinau ar seniai ar neseniai, jis pats pasakys, kilo mintis prikelti ekslibrisus naujam gyvenimui. Na ir tą idėją įgyvendinti padėjo Tauragės rajono savivaldybė ir Skaudvilės seniūnija. Buvo skirtos lėšos patalpų neterminuotam įrengimui ir taip atsiranda čia Lietuvos istorijos ekslibrisų galerija. Kaip žinia, Skaudvilėje gausų kultūrinių objektų ir renginių ir čia vyko trys tarptautiniai ekslibrisų konkursai ir surengtos jų parodos. Tai Skaudvilė 92, Skaudvilė 250 ir Skaudvilė mažoji Lietuvos kultūros sostinė. Tokiu būdu įprasminta daugelis Skaudvilės asmenybių, kultūros, mokslo ir aptarnavimo institucijų. Šioje galerijoje eksponuojama 60 rėmų įdėti 15 temų tarptautinių parodų atrankiniai laureatų ekslibrisai. Užeikit, svečiai, tikrai nestovėkit už durų. Tai yra Ajausko, Didelytės, Labutytės, Daniūnaitės, Gudelytės, Šaltenytės, Gražienės, Lara, Švarcman, Argentina, Baks iš Lenkijos, Gozo, Italija, Kulkman, Prancūzija, Larsen, Norvegija ir Vaitiuk, Ukraina ir daugelio kitų. Na, o likusieji 2300 dovanotų ekslibrisų yra galerijos fonde ir jie bus eksponuojami ateityje. Tai, kaip sako pats Alfonsas Čepauskas, yra malonu, kad mano sukaupta unikali Lietuvos istorijos ekslibrisų kolekcija rado vietą gimtinėje. Ir kels visuomenės ne tik estetinę sampratą, bet teik žinias apie šalies istoriją, asmenybės, veiklą ir gyvenimą.
Ekslibrisas su įrašytų asmenvardžių, įvykio ar institucijos pavadinimu egzistuoja, kaip jau sakiau, ilgus amžius. Tai tarsi nesugriaunamas paminklas. Tai išties didi tokia akimirka Skaudvilės miesto šventėje, jos gražiai pradžiai. Iš tiesų džiaugiuosi, dėkoju Alfonsui. Ir dabar noriu pakviesti svečius. Matau visą būrį, tai aišku, Tauragės rajono merą Dovydą Kaminską vėl pakvieskim, seniūnas Gediminas Dina pas Skaudvilės, jo pavaduotoja Dalia Milašienė, Vidas Bičkus. Kas norėsite kalbėti, tai iš karto jau rikiuosimės. Tauragės kultūros centro direktorius Virginijus Bartušis, jo pavaduotoja padalinių vadovė Iridija Mockienė. Taip, dabar toliau žiūriu Danutė Naujokienė, taip, mūsų kultūros skyriaus buvusi vedėja, ar ne, dabar iš paveldo, tiksliai pareigų nepasakysiu. Tai vat, ir daugelis kitų garbių žmonių, kolegų Alfonso, dailininkų, tai jau tada patys, būkit mėly, prisistatykite garsiai ir tęsime mūsų šventę. Tai dabar žodis merui. Ačiū, Rasa. Tai pirmiausia, Skaudvilę su miesto švente sveikinu, su šia gražia programa, kurią turite ir kurią turėsite dabar visą savaitgalį. Ir labai smagu, kad galime pradėti nuo galerijos atidarimo. Nuo to, kad Skaudvilėje per jos miesto šventę tampa dar daugiau, atsiranda dar daugiau kultūros. Ir ne bet kokios kultūros, o tarptautinio lygio kultūros, nacionalinio lygio kultūros. Ir niekada nebus per daug praeities įprasminimo arba mūsų valstybės, mūsų miesto, Skaudvilės miesto istorijos įprasminimo ir pagerbimo. Niekada nebus per daug kultūros. Tai ypač tokios, kuri tas ekslibris man toksai paslaptingas iš tikrųjų žanras atrodo kartais. Ir jame yra daug meno, daug paslapties, daug kūrybos, daug vertės, manau. Ir dabar aš pagalvoju, o kodėlgi negali būti ekslibrisai ruošiami arba kuriami ne tik tai įprasminant praeitį, bet ir kuriant ateitį. Man atrodo labai geras formatas, sakykime, Tauragė 2050, Skaudvilė 2100. Tai tokia idėja galbūt ir Lietuvos kultūros sostinės metais, kurio taps Tauragė kitais metais. Bet pirmiausia, tai noriu padėkoti jums, Alfonsai, už tai, kad kuriate ne tik tai dėl to, kad turėtume tokią galeriją, bet ir stengiatės, kad tai vyktų jūsų gimtinėje. Labai ačiū seniūnui, su kultūros padalinio Skaudvilės darbuotojais, specialistais, kad radote šitą erdvę, kad sugebėjote viską taip greitai ir gražiai padaryti ir manau, kad tai bus puikiai erdvė truputėlį praplėsti savo mąstymą. Nuo mažiausio iki didžiausio ir galbūt nuo tokio žmogaus, kuris nelabai žino arba nemėgsta kultūros, iki pačio geriausio žinovo ir ekslibrisų ekspertų iš viso pasaulio. Tai ačiū jums labai, Alfonsai, ir didžiuojamės jumis ir labai džiaugiamės, kad turime šitą galeriją. Ačiū. Dėkojame merui ir dabar seniūnijos ir bendruomenės komanda. Labai dienas, Skaudvilės seniūnas būti. Tai palyginti su Alfonsu, teko susipažinti visai neseniai. Tai jo paties, po jo paties kreipimosi į mane, jis kreipėsi su tuo pačiu pasiūlymu. Su ekslibristais, ką su jais daryti, kaip juos pateikti visuomeniai. Tai iš pat pradžių man tie patys kūriniai buvo visiškai nežinomas dalykas ir nežinojau, kas tai yra, po to aišku pamačiau ir sužinojau. Pamačiau, kiek tai yra įdėta darbo ir žinių ir istorijos ir galbūt ateities. Tai šiandien tikrai džiaugiuosi, kad turime Skaudvilėje tokį dalyką. Aišku, įdėta čia darbo yra ir mano paties. Ir pagalbininkė čia mano yra, beveik 2 dienas kartu su Vitalija užėjom patys, kol viską pakabinom, todėl turėjom galimybę apžiūrėti kiekvieną darbą asmeniškai, ramiai. Ir suprantat, kiek tai yra daug įdėta širdies ir kūrybos į tą dalyką. Ir už tai noriu padėkoti jums, Alfonsai, už tą visą darbą, ką jūs dovanojate dabar Skaudvilėje. Tai ačiū jums. Gerbiamas Alfonsai, iš tikrųjų mes negalim nesidžiaugti jūsų darbštumu
jūsų energija iš tikrųjų, jūs kaip ta darbšti bitelė, nešat viską į savo avilį, į skaudvilę, jau šitiek daug darbų jūsų yra, mes tikrai to labai džiaugiamės, linkime jums tikrai dar sveikatos ir dar darbų nemažai atlikti, tai mes ten įdėjome į tą krepšelį mūsų rėmėjų in medikos, tokį rankom mankštintis, kad jūsų rankas niekada nepavarktų, tai būkite energingas ir stiprus. Labą dieną, mielas Alfonsai, gerbiami svečiai, merė. Man tikrai džiugu matyti Alfonsai vėl patį Skaudvilės miesto šventės sudėtinėje dalyje. Padraugystė mūsų jau tęsiasi tikrai seniai, prieš 12 metų juk buvo ekslibrusų parodos organizavimas Skaudvilės seninijoje. Na, o dabar šiai dienai turim atskirą kampelį, kur tikrai galės visi norintys iš Lietuvos, iš viso pasaulio atvykti ir pamatyti jūsų kūrybą. Na, o Alfonsui darbštumo tikrai netrūks, tai jis ir elektroninius laiškus rašė ir skambino ir kalbėjom. Na, ir tikrai džiugu pavyko, kad ir savivaldybėje parodė tam tikrą dėmesį ir skyrė finansų būtent įrėminimui visų šito ekslibrusų. Seniūnų įdėtų už atliktą taip pat kruopštų darbą juos sukabinant. Na, Alfonsai, pačiam noriu įteikti šitą padėką, bet pirmiausiai perskaitysiu visiems gerai žinomos mūsų Skaudviliškės Rasos Bartkuvienės eiles. Atverkime langus, Skaudvilėje šventė, duris atidarykim, teplūsta svečiai, apglėpkim viens kitą, paklauskim kaip sekas, ir dainos tai sklinda plačiai. Autorė Rasa Bartkuvienė. Tai tikrai atverkim duris langus, Skaudvilės garsas sklinda plačiai, tuo pačiu atvyks į Skaudvilę, pamatys šitą galeriją, Alfonso galeriją Skaudvilės gimnazijoje. Ir šiaip tikrai Skaudvilė yra nuostabus miestas, mes turim gražų krašto muziejų. Na, čia turbūt nėra ką ir kviesti, jūs visi puikiai žino. Ačiū Alfonsai už tą darbą, kurį atlieka. Ačiū, ačiū. Aš norėčiau šalia savęs pasikviesti Rasą, kadangi labai smagu, kai iš abiejų pusių stovi damos nuostabios. Labą dieną visiems šiandien susirinkusiems, iš tikrųjų simboliškai man net ašara bandė ištrykšti, kai po gestelės nukirpimo nuskambėjo udrarija, aš papuošiu žirgo galvą pinavijo. Ką noriu pasakyti, Vilas Alfonsai, jūs puošia. Mes jau turime galeriją, turime šitą galeriją, kurią ką tik tai atidarėm, iš tikrųjų tai yra labai simboliška. Pačioj garbingiausiai Skaudvilės dienų, Skaudvilės šventės momente, šventės atidarime, atidarome šitą parodą. Sveikinimai, didžiuliai džiaugsmas, didžiulis, turbūt mūsų visų yra širdyse. Ne kažkur padėta, Vilniui, dar kažkur, bet grįžta į gimtinę ir mes visi galėsim pamatyti. Laukia mūsų kultūros sostinės metai. Aš prašau, stovėdamas čia tiek seniūnijos, tiek kultūrininkų, kultūros centro darbuotojų, tiek bibliotekos, kuri ši čia yra, tiek kad ir ne čia yra, bet muziejus, visi kultūrininkai. Su seniūnija suremkime pečius, kad kultūros sostinės metais šita paroda būtų lankoma kasdien. To ir linkiu. Mielas Alfonsai. Iš viso širdies, čia sudėta yra labai labai daug įvairias spalvių kelių. Kaip ir gyvenimas sudėtas iš įvairias spalvių dalykų. Net yra čia įdėta sveikatinimus įskirtų reikalų. Nes gėlės taip pat yra sveikata. Būkite sveikas. Žydėkit. Kaip sakėt, sutrumpėjo 10 cm, kad daugiau netrumpėtumėt, o taip ir laikytumėtės kaip tikras tvarkės garbės pilietis. Tvirtas ir sveikas, stiprybės. Ačiū labai. Aš dar noriu tiesiog gimė mintis, žiūrint į Alfonsą ir į Alfonso darbus. Alfonsas yra karalius, dovanų karalius, ir tas dovanas jisai visą laiką siunčia į savo kraštą, dėl ko mes visi labai labai džiaugiamės. Ačiū Alfonsai jums. Stiprybės, būkite drūtas ir stiprybės. Stengėlės.
Tai mes arčiau Alfonso ateinam. Direktorius kvietėsi merginą, o mes arčiau gražaus Alfonso. Tai Alfonsai, kalbėsiu garsiau, kad girdėtumėt. Girdžiu, kad aparatą įsidėjus. Tai labai sveikinu jūs su tokia labai gražia diena. Ir šių metų iš tikrųjų miesto šventė su ta tokia intencija, kad atverkiam langus ir duris. Tai jūs esate iš tikrųjų labai pagirtas Kūdvėlė, nes jūs atvėrėte labai plačias duris 2016 metais, galerijos duris, ir šiais metais jūs atvėrėte dar vienos galerijos duris. Tai žinokit, Kūdvėlė jūs tikrai labai myli, jūs vertina, ir mes kaip nuo krašto muziejaus Santaka linkim jums dar daugiau gal tų darbų ir pasipildyti, dar ant sienų yra vietos, ar ne? Tai kad jūsų tas kūrybiškumas neblėstų, jums sveikatos. Ir aš tai norėčiau pasidžiaugti, kad mūsų miestelis kadaise garsėjo kaip žydų miestelis, kaip prekybos, amatų miestelis, o manau šiandieną jis pradės garsėti kaip lankytinų objektų, kultūrinių objektų miestelis, nes mes turime na, tikrai sąlyginai kaip toks nedidelis gana muziejų, dvi galerijas ir mokykloje, manau, čia ne pabaiga, įsteigsime jų dar daugiau, kad išgarsintume Kūdvėlę, o aišku, jūs visą šitą meno didžiausią turtą paliekate šitam kraštui, tai čia bus metai iš metų, manau, tik vertės didės ir didės, tai nuoširdžiausiai sveikinimai jums, didžiausia pagarba ir gražios šventės visiems. Ačiū labai. Ar būsite po žalinio muzeje? Būsiu. Norėjau truputį užėti. Gerai. Čia dar kartu. Tai dabar toliau kviečiu, kas dar esate pasiruošę, turite gėlyčių, ar žodį norite tarti, tai prašom. Jeigu galima taip klausantis. Glaustai trumpai. Susigeneravo tokia mintis. Rasa įtarė turbūt, kad aš mėgsiu ilgai kalbėti. Ne, aš kalbėsiu trumpai. Iš tiesų turbūt niekas negali konkuruoti ir prilygti kūrėjam, kurie atsiduria kažkokioje taip apibrėžtoje teritorijoje ir pradeda kažką gero veikti. Iš karto to miestelio, tos teritorijos ar miesto ar kaimo žinomumas labai stipriai išauga. Taip galvoju, jeigu į Kūdvėlę nuvažiavo Valentinas Masalskis apsigyveno, apie jį, apie Kūdvėlę sužinojo iš karto visa Lietuva, kad tokie yra. Tas pats su tapytojais augom ir turbūt tokių pavyzdžių labai daug yra. Ir nėra supratimo, kad jeigu didelis miestas, tai būtinai kultūros ar meno megapolis. Ne, tikrai nebūtinai. Ten, kur atsiduria kūrėjas, ten ta vieta tampa labai žinoma. Ir tikrai nei genialiausi valdžios sprendimai negali pakonkuruoti su tuo, ką gali padaryti ir padaro menininkas su savo kūryba. Gerbiamas Alfonsai, būtų seniai pažįstami, žodžiu, ir aš žinau, ir visi mes čia žinom, jūsų indėlis į Kūdvėlę yra milžiniškas, yra neišmatuojamas. Ir būtent jūs tai darot, ką aš čia bandžiau pradžioje pasakyti. Tai daug dieną jums sveikatos ir tą Kūdvėlę, tą savo kraštą mylėti toliau taip. Su kiekvienu darbu, su kiekvienu jūsų prisilietimu, Kūdvėlės žinomumas tik auks ir auks. Ir iš tikrųjų turbūt netoli ta diena, kada visai netoli autostrados, visi važiuodami iš Vilniaus į Klaipėdą arba atgal ir užsuksi Kūdvėlę ir čia pasižiūrėti, kas ten gero toj Kūdvėlėje yra. O iš tikrųjų Kūdvėlėje tai, kas vyksta, kas atsiranda, tai labai labai daug. Ir noriu palinkėti Kūdvėlei, Kūdvėliškiam ir Alfonsui nepristikti jėgų tą darbą daryti toliau, nes jis turi neįkainuojamą milžinišką prasmę ir turbūt mes visi tą labai puikiai suvokiam. Didelės jums sėkmės, visų pirma sveikatos. Ačiū jums. Pasakyta labai graži mintis, tokia lyg ir girdėta, bet kitaip, kad ekslibrisas tai yra nenugriaunamas paminklas. Ir norint tokį paminklą pastatyti, reikia tokių būtent žmonių kaip jūs, Alfonsai. Dėkuoju už tai. Mes dirbam kartu dabar prie Lietuvos ekslibriso kūrėjo enciklopedijos, labai dėkuoju, kad ir čia padedat
tą enciklopediją kurti. Tai prisistatyk, kad gal visiems, nes neužsirašiau. Aš esu iš Šiaulių, Žinkai biblioteka, knygos grafikos centras, ekslibrisų fondas. Ačiū, Antonai. Būtent to gėlių, nes esate Lietuvos ekslibrisų Lietuva. Ačiū Jums, kad atvykot, ačiū. Ačiū. Prašom. Drąsiai, drąsiai ženkim. Ir pasisakykit, kas esat, iš karto garsiai. Mes gražios merginos pėdomis einam. Taip pat iš Šiaulių. Su dideliu pavydu, kadangi Šiauliai švenčia savo gimtadienį. Visą savaitę Šiauliai šviečia, vaikšto meras su palyda, vyksta fejerverkai, šou. O mes atvykome į Tauragę, kadangi Alfonso niekaip negalim prisikviesti į Tauragės rajoną. Į Šiaulius negalim prisikviesti, kadangi jiems kodvėlėjimai. Mėlesnė. Tai yra labai šaunu, kažkuris premjeras pasakė, kad iš Vilniaus, Kauno ir Uostamiesčio pramonė verslus reikia kelti į provinciją. Tai vienas iš didžiausių revoliucionierių yra Alfonsas. Jeigu klestės kultūra, jeigu miesteliai visi bus tokie švarūs, kaip mūsų kaimynės sako, išlaižytos gatvės, švarios, tvarkingos, gėlėmis papuošti namai, tai klestės Lietuva. Alfonsai, tau labai dėkui už tavo nepavarstančią energiją, tau geležinės sveikatos mūsų krašte sako. Ačiū. Keturis glėbis ir kūrybinės sėkmės. Ačiū. Ačiū. Aš Černės, sveikatos ir kūrybiškų. Taip, dabar žvalgausi, ar dar yra norinčių kalbėti, sveikinti, tarti žodį. Taip, tai jeigu daugiau norinčių nėra, nežinau, Marija, žmona, prašom, reikia. Arčiau noriu, kad jūs gal būtumėt, jau dabar prifotografavote, jau kažkaip mes jų nuotraukų gal dar atsiūsime. Tai noriu, kad būtumėt šalia, kai žodį suteiksiu, o dabar tą ir padarau. Mūsų gerbiamam šios galerijos įkūrėjui, Alfonsui Čepauskui, Tauragės rajono garbės piliečiui, dailininkui, grafikui, keliautojui, žurnalistui ir taip toliau. Tai mūsų dar kartą didžiuliai plojimai garsus. Nu kągi, iš tikrųjų čia buvo pasakyta tiek daug gražių žodžių, kad aš nelabai ką galiu pridėti. Na, mintis šita, kad reiktų Skaudvilėje įkurti dar vieną kultūros objektą, man jau ruseno seniai. Na, bet žinoma, tai yra taip paprasta, čia visas sprendėsi patalpų klausimai ir kitokie visokie reikalai. Buvo manoma, kad galbūt galima padaryti tiesiog muziejų, krašto muziejų, antram aukšte, na, sako, ten reikalikos dėlės investicijos. Tad pavyko susitarti su kultūros namų direktore Brasa dėl dviejų patalpų. Reiškia, ši, kaip sakyčiau, muziejaus užuomazga, tai yra muziejaus užuomazga, yra dviejose patalpose, šita patalpa ir ten dar viena patalpa. Joje eksponuojama 575 ekslibrisai. O dar kiti 2000, maždaug 300 ekslibrisų yra fonde ir laukia, kada bus didesnės patalpos, kada galima bus ir jos eksponuoti. Čia yra eksponuojama tik laureatų ekslibrisai. Matot, kiek yra laureatų. Žinoma, ne po vieną laureatų ekslibrisų, kai kurių po vieną, kai kurių po du, po tris ir panašiai. Taigi, na, kad ši galerija atsirado, tai čia yra žinoma, nu, galbūt mano dalis nuopelno, bet yra labai daug prisidėjusi ir Tauragės savivaldybė, kuri skyrė, kaip čia buvo pasakyta jau, skyrė lėšų.
kai kurioms išlaidoms įrėminimui ir panašiai. Na ir žinoma, Skaudvilės seniūnas, kuris čia viską sutvarkė. Aš buvau nustebęs, kai sužinojau, kad čia Skaudvilės seniūnas pats vienas viską taip gražiai. Taiklioji akis, taiklioji ranka ir dar Vitalija. Atskirų plojimų čia nusipelnė. Vitalija Budavičiūtė. Pagal mano pateiktą popierinį projektą viską čia sudėliojo, sukabino. Labai buvau patenkintas, nes iš tikrųjų nepaprastai gražu. Na kągi, matot, čia man labai daug dėkoju. Labai daug gėlių davė, kitokių dovanų galbūt jau reikėtų atiduoti seniūnijai, savivaldybei, kadangi čia jau irgi yra didžiulis nuopelnas. Mano nuopelnas tas, kad aš norėjau gimtinėj padaryti dar vieną kultūros objektą. Nu, kaip jau čia buvo pasakyta, kad iš tikrųjų Skaudvilėje yra net 4 kultūros objektai. Tai kultūros namai, krašto muziejus, mano galerija ir dabar ši ekslibrisų galerija. Tai raskite jūs kitą tokį nedidelį miestelį, kuriame būtų tiek kultūros objektų. Be abejo, menas, kultūra, tai nėra maisto parduotuvė, į kurią žmonės plūsta šimtais, gal ir tūkstančiais. Be abejo, į meną reikia žmonės kviesti. Reikia daryti informaciją per visus kanalus, kad žmonės žinotų, kad pajustų, paragautų tą visą skonį ir tada galbūt ir daugiau ateis. Reikia mėgsti kontaktus su įvairiomis organizacijomis, su kelionių ekskursijų agentūromis, kad būtų įtraukta į jų maršrutus, kurie važinėja čia po Lietuvą, kad būtų įtraukta Skaudvilė ir kad būtų tie visi objektai žinomi. Taigi, tai viskas dar priklauso nuo to, kiek ta galerija bus populiari, kiek apie ją žinos, kiek ją laikys. Tai viskas jau priklauso nuo Skaudviliškių. Aš jau negaliu nieko padaryti. Aš padariau viską, ką galėjau. Žinoma, stengiausi, kadangi iš tikrųjų metai bėga, metai lenkia prie žemės, kaip sakau, visi mano bendramžiai, bičiuliai, giminės iškeliavo Anapilin. Na ir žinoma, kviečia mane. Nu, nežinau, kada aš ten išeisiu, bet be abejo, aš stengiausi, kaip galima padaryti tą galeriją, tą pavyzdį, kurią galima bus dėsti aiškiau. Ačiū visiems, kurie prisidėjo, kurie čia kabino, kurie skyrė lėšas, patalpas. Ačiū visiems. Na ir linkiu, kad ta paroda būtų kažkiek jiems įdomi, kad pamatytų. Žinoma, šiandieną tai čia ne labai tai ekspromptų sunku, bet čia reikia žiūrėti, įsigilinti, kadangi tai yra mūsų šalies istorija. Mūsų šalies istorija ekslibrise. Tai yra unikali ir vienintelė tokia kolekcija, kurią aš sukaupiau per tos 20 metų. Na ir žinoma, aš ją nutariau padovanoti gimtinei, kadangi iš tikrųjų aš čia gimiau. Augau, beigiau jau mažas, žengiau pirmosius žingsnius. Ačiū visiems, būkite taip pat sveiki, žvalūs, linksmi ir lankykite, populiarinkite kultūros objektus. Ačiū. Ir dabar labai trumpai noriu dar Mariją pakalbinti. Marija, kaip jums sekėsi visą tą laikotarpį? Papasakokit dabar keliais žodžiukais ar pasakiniais. Nu kaip, žinau tik, kad pasakyti, kad nepaprasta yra darbštumo žmogus. Ir visą laiką jisai stengiasi dėl savo gimtinės, čia jau jo pirmai. Mes važiuojame jau šimtus kartų viską, bet žinau, visada pasakoja su savo, nu kaip, atsiminimai, nostalgija, galbūt viskas. Ir ką, dėl darbų. Nežinau, ką dar iškvies, bet jisai pastoviai kažką rezgas. Kiekvieną kartą galvoju, nu ką dabar sugalvos. Nes energijos, nežiūrint, kad ir nugaras skauda ir viską, bet atsikelia ir tuoj pat sėda prie kompiuterio ir visokios mintys užplūsta ir darbai. Nu kaip, linkiu kažko ilgiau, kai būtų. Tai ačiū Jums, tikrai paplokim atskirai. Specialiai žmonai, bet kurios parto.
palaikymo pagalbos tikrai manau, kad būtų sudėtingiau tos darbus padaryti. Taip, aš čia irgi prisidėjau viską. Tai gėlės specialiai jums, Alfonsui neduokit, uostikit, džiaukitės. Na kągi, tai dabar tikriausiai pakviesime visus į aną patalpą, o po to maloniai kviečiame tauriai vyno, tikrai sugrįžkite, nepradėkite. Arba galite ir su ta taurėte nukeliauti ir po to, kai pabendrausite, pirmą valandą kviečiame į Evangelikų Liuteronų bažnyčią į koncertą ir 14.30 į sinagogos ženklo atidarimo ceremoniją Malūno gatvė 4. Čia aikštėje matysit jau būriuosi žmonės. Dėkuoju jums dar kartą, kad atvykote. Jeigu dar kas norite, prieikit asmeniškai Alfonsui palinkėkit. Ir dar Alfonsui kažką noriu pasakyti, prašom. Taip, aš noriu pasakyti, kad va čia ant stalelių šalia vyno yra padėti šios galerijos atidarymo įskirti bukletai ir kas domisi, gali po vieną paimti. Ačiū visiems ir dabar maloniai aplankykite galeriją. Ačiū jums stiprybės, kantrybės ir dar tą savivaldybę. Ištraušykite į dar ką nors padaryti. Gerai? Nu, jau tiek nepadarysiu, kiek padariau, bet dar kažką padarysiu. Stengsiu. Streminsiu nadą. Galerijos aš jums paskambysiu. Gerai, skambykite. Alfonsai, skolingas aš tam visą knygą. Ir labai džiaugiuosi dėl šito reikalo. Labai dovienas, puikos, tiesiog. Ačiū, ačiū. Dovanu, kiekvieną. Aš užrašiau. Tada. Aš ir jaunysės, Tai stokite, Eugenijau, šalia. O, būtų gerai. Patinai. Oi, mes visi čia. Įbūrė. Seniai bičiuliai nuo sovietinių laikų. Kas gali bet pagalvoti? Mes norim, aš norim sudalę visą kartuojį. Dabar reikia vesti šitas... Dar su seniūnu, seniūnė, dalė, ateikit, pasidarom vieną. Reikia vesti... Medam, tuoj nuvesim. Viskas gerai. Kur? Taip gerai? Nesužvairuokit tik tai. Taip. Nežiūrėkit, čia pristau. Ką žiūrėti, nežiūrėkit. Rasa, rodykite kelią, jie nuo... Rodau kelią, taip. Eik, stebam. Eik. Tai tu palaikyk čia. Padariau video, kažkokiu būdu... Eik. Čia filmuoja, ar ne? Gerai. Gražu, bet pats ne kartas išadėgęs atvežti, bet tik vienas įdrašęs. Vienas sugaras, labai gerą. Dar turiu tai žiūrės, panė Dalono, autobus vėžiaus vaizduoti, o čia mano birutė filmuoja. Labai malonu. Pasikeisdami. Padarysiu filmuką už porą dienų. Aš žiūrėjau, čia niekas nefilmavo visi. Yra fotografavo. Labai malonu buvo jūs pamatyti gyvai. Tiesiog taip matydavau filmuose, matydavau nuotraukose Stepono. O jums gal pasiūlytamus? Oi, būtinai. Ieško pas projektuotojus medžiagos, ieško projektų keidžių, visą tai. Nėra. Čia tokia yra. Nu tai susimuškit. Iš katilinės krantė surinko visą archyvą. Atrodo smulkina. Sunaikinti. Nu vat. Я не знаю, что это такое.
Neseniai pasižiūrėjau vaizdo įrašą, kur buvo po filmu, kad jis matytųsi ir aš prie. Gerai, gerai. Visgi yra tolimas kelias ir turi būti jau ypatingas reikalas. Dabar yra tik ypatingų reikalų važiuoju. Jeigu ypatingas reikalas, aš jau kaip toks reikalas, tai atvažiavau. Niekur tamsi nepaslėpsi, mes su Steponu atrandam visai. Nu tai jo, tai man taip, kad aš pradėšu, tai atranda, to nepradėšu. Tai ką čia? Da, tai. Man pradėšė, bijau žodžiu. Aš tu nušiekiu, mane vežu. Susisieksim visais šiuolaikiniais būdais. Viso vyrai, ačiū. Marija, nepamirškite dovanų. Važiuojam ir mes jau. Susidėlėm. Geros kelionės. Tai seime, kai aš filmu. Alfonsą, išleikiu kitą koncertą. Ačiū Jums. Susirinkit dovanas. Ateisiu koncertą. Dovanų valiams reikėtų daryti. Nežinau, apsispręskit, Italija dar bus apačioj. Nepalikit man nieko, nebent Vitalijai, tai jau jai tai reikėtų. Noriu patikoti, labai žavingai, bet renginį. Gerai, gerai, aš labai norėjau, kad jūs čia kartu. Steponai, pabūk dar. Marija, Vitalijai nebent palikit. Gerai, gerai. Gerai. Ja, tai aišku, aš šitą žinau. O nuotą. Vyrai, dar po taurį. Neįsipildė. Alfonsai. Va. Puiku. Su draugais, kurie visada aplanko. Kur? Pernai buvot? Buvau. Nu ir šiandien labai smagu. Filmą dariau ir šiandien už porą dienų įdėsiu tą filmą. Gerai, labai gerai. Jie kartu po Indiją važinėjo. Jo. O? Mes buvom susiskambinę jau. Ai, tai ponė Lino atrodo. Taip, taip, taip. Tai malonu. Kai įdėsiu, tada aš jums paskambinsiu. Gerai, paskambinkit. Tai bus filmas 820. Thank you.
Thank you.